to get rid of tension is to do just the opposite of all the things that cause it. Jeigu nutarei judėti, turi ritmą, stumi mosu. Bravo, nieks nereikalavo, sėsk prie stalo. Esu paruošęs keletą eilučių, kaip močiutė velykoms morgučių. Tai užtruks ne valandą, o keletą minučių. Siūlau įsitaisyt patogiai, nes tulysis mano žodžiai. Kaip lava iš vulkano, man nereikia tarano savo žodžiai. Skuldu priešus, mano smūgiai tiesus, tiesiai į širdį. Kas manęs dar negirdėjo, manau jau girdė. Visa ta atsiras, kurie myli, o kiti nekenčia. Tie, kurie myli, didelis ačiū. Kas nemyli, tegul bučiuoja pečių. Aš jau turiu į priekį, jeigu tu per lietas, vadinas pasilieki. Net jei aš tyriu, o tu garsiai rieki. Su manim tie, kurie sugeba į ritmą šok, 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 šokinėti. Stojam žmonės į lūtę, ir tie, kas su barzda, ir tie, kas apsiskutė. Net jeigu tu marozas, šok bahūras ir repovas triukė. Ir judam visi į ritmą atsipūtę. Žiūrėkit, ateina ir mergaičių, bus kam sėkti pasakaičių. Apie gerą tačką ir litų pilną stalčių. Jei nemoki češi, tau bahūras nėra valčių. Jei nemoki češi, bahūras nėra valčių.